Sveikas, Andriu. Sveikas. Sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remet. Sunkus reikalais Euro Donetske. Ne vienas Euro Donetske visame šitame Luhansko liekanų fronte. Mhm. Luhansko srities liekanų, taip reikia vadinti, kadangi aš įtariu, kad Rusijoje vadovybėje pagaliau atsirado kažkoks tai protingas žmogus, kuris priėmė sprendimą, jog norus reikia priderinti prie ginkluotųjų pajėgų galimybių. Locked and loaded irgi pažymėjo, kad ten jau atsiranda kažkas taktiniam lygmenį protingesnio. Čia strateginis lygmuo. Ne, aš turiu menį, kad jie, bet jie minėjo taktinį lygmenį, kad jau ten puikiai supranta, koks kelias yra labai svarbus, ko anksčiau pas jos nebūdavo. Oi, viskas pas jos būdavo, tiesiog jie turėjo išblaškę savo pajėgas per didžiulį frontą, nuo Kijevo iki Hersono per visą. Ir jie paprasčiausiai neturėdavo pajėgumų sutelkti vienoje vietoje. Ir ką mes jau patys nekartą esam sakę, kad netgi tais atvejais, kai Rusam pavykdavo kažkur tai pramušti ukrainiečių gynybą, jie neturėdavo pajėgumų, kuriuos galima mesti į tą skylę ir pralaužti frontą. Išvystyti, ta prasme. Nu taip, išvystyti polimą, nes matai, tai, kad tu, tarkim, įveikia kažkokį tai tvirtinimų liniją ar apkasų liniją ar kažkokį tai kitokią gynybinę liniją ir ten nelieka gynėjų, jie pasitraukia, bet jeigu tu pats neturi ką papildomai paleisi tą skylę, tai iš esmės tavo ta pergalė būna niekinė. Tai būna tik tai absoliučiai taktinio lygmens laimėjimas. O tam, kad pasiekti bent operatyvinį prasiveržimą, tu turėt turėti rezervinių pajėgumų, didelių pajėgumų, kuriuos galėtum tą skylę paleisti. Rusai to iki šiol negalėjo daryti, nes jie tiesiog, na, jiem neužteko kariuomenės, apie ką buvo kalbama nuo pat, netgi ne nuo karo pradžios, tai buvo kalbama dar prieš karą. Ką netgi ta pati ukrainiečių žvalgyba sakė ir apie ką ne vienam savo interviu artėjant karui kalbėjo Ukrainos gynybos ministras, Reznikovas atrodo pavardė, kad jie laukia karo, bet jie laukia įsiveržimo būtent Donbaso fronte, nes tų pajėgumų, kiek turėjo Rusija sutelkus, tam polimui, apie kurį vis jiem šnekėjo, jie žiūrėjo, kad tai yra neįmanoma. Tai galiausiai pasitvirtino. Tai yra, Rusam neužteko. Jie dėl to buvo sumušti prie Kijevo, jie buvo sumušti prie Charkovo, jie įstrigo prie Uziumo. Dabar kažkas tai priėmė sprendimą, kad nesivaikysim briedžio, imam žvirblį saujoje. Ir jie pradėjo labai nuoseklų, labai stiprų puolimą, būtent šitose dviejose taškuose, Severodonecko fronte, iš vienos pusės nuo Jampilio ir Bilohirivkos, nu ta legendinė perkyla, kur buvo struškinta, iš kitos pusės iš Popasnos. Ir jie prie Popasnos, nuo Popasnos į šiaurę, jie turi aukščiausią tašką po visam regione. Ne vien todėl, supranti, taip, teisingai, čia aukštis jisai žaidžia. 140 metrų. Popasna, iš kurios dabar vykdomas polimas į Aleksandro pilyje, ir tenai toliau, jinai dominuoja 210 metrų virš artimiausių gyvenviečių. Ta prasme, dabar Rusai iš Popasnos puola, pirmas dalykas, jie nepuola link Bachmuto, ko buvo tikimasi, iš dalies todėl, kad kelias iš Popasnos į Bachmutą eina kalnų keteromis ir yra pakankamai gerai metus ir Bachmutas yra pakankamai aukštai. Ta prasme, Rusai neturėtų stebėjimo persvaros, nes ukrainiečiai irgi matytų kelią ir jį galėtų apšaudyti stabiliai. Vietontoje pasuko į šiaurę link Siversko, link Bilohorivkos, link Limano, tai yra, kur jiems pavyks prasiveržti tuoj pusėj. Ir jie dabar puola nuo viršaus į apačią ir pastoviai gali koreguoti savo artilerijos ugnį. Atsiprašau, nuo viršaus į apačią, tu turi menį iš šiaurės apačią? Ne, jie turi galvoj, nuo kalvos į slėnį jie puola. Ir puldami nuo kalvos į slėnį, šalia to, kad jie, na, galiausiai nuo kalno leistis yra lengviau negu kalno lipti. Labai, kad ten yra ganėtinai nuolaidų šlaitai. Antras dalykas, jie turi stebėjimo pranašumą. Tai yra, jie pastoviai mato visus ukrainiečių veiksmus, kurie vyksta negi keliasdešimties kilometrų atstumą, kadangi vis tik tai šiais laikais stebėjimai optika, na, yra stipriai pažengusi į priekį. Ir jie gali koreguoti artilerijos ugnį. Ir jie siekia kelią, svarbu. Ką, taip, ir jie eina į kelią, kuris veda į Lisičianską ir Severodonecką, ir jie jau greitai galės pradėti dengti į artilerijos ugnimi. Va čia tas dalykas yra. Ir plus dar iš Mariupolio atvažiavo pas juos pastiprimo. Ir tas, bet tai būtent, jie apskritai galėjo, leido savo sutelkti pajėgas proveržiui.
Tai yra, po to, kai jų pajėgos su baisiais nuostoliais pagaliau užėmė Popasną visą, tengi Mėsmalė truko visus tuos 3 mėnesius. Jie visus savo tuos jau sumaltos dalinius galėjo duoti atvesti polisį, vietoj jų paleido šviežieną. Ir jie pirmą kartą pralaužė frontą. Per visus šitos 3 karo mėnesius, tai yra pirmas kartas, kai Rusam pavyko būtent fronto pralaužą padaryti. Ir taip jie dabar labai sėkmingai vysto šitą savo polimą, kurie ten nelabai ką gali padaryti, jie iš esmės jie traukiasi, kadangi, na, bandyti laikyti ten gynybą kol kas, tai yra tas atsiduot save rusų artilerijos sušaudymą. Antras dalykas, kas jiems padėjo labai, tu atkreipim dėmesį į Popasną, čia žemėlapyje matosi, veda iš karto kelios geležinkelio linijos. Ta prasme, jie turi trumpą logistinį petį, jie tiesiai į Popasną suveža geležinkelių visus ir šviežius dalinius, ir techniką, ir artilerijos sviedinius, ir kūra galiausiai. Jie neturi tos problemos, kurią likščiau turėjo visur kitur, tai yra, jiem nereikia galvoti apie savo kolonų saugumą. Čia jiem pavyko šitas dalykas, šalia to, jų artilerija sugriovė tiltą tarp Lisičiansko ir Severodonecko. Tulpanų. Ką, nu, ir tulpanų šaudė, ir tai daug ko ten šaudė. Čia jau skirtumas, koks skirtumas, kuo sugriovė, esmė, kad jie perkito tą tiltą, o tiltas ten jisai ilgas ir aukštas buvo, nes ukrainiečių pusė esantis Siversko Donetsko krantas yra aukštas. Ir iš esmės pabandyti tenai kažkokį tai padaryti alternatyvinį, ar suremontuoti tiltą ant greitųjų kažkaip tai, ar pabandyti šalia statyti perkelą, ukrainiečiai nelabai jau gali. Tai yra pernelyg sudėtinga. Ir jiem iš esmės dabar jau reikia galvoti, kaip evakuoti iš Severodonecko savo pajėgas, nes ten jų ateitis iš esmės nulemta yra. Sakai. Na, žiūrėk. Rusai jau greitai galės artilerijos ugnimi perkristi praktiškai visus kelius, kurie veda į Lisičianską ir Severodonecką. Geležinkelio linijas jie jau dabar gali artileriją uždengti, nes jos eina visai netoli Aleksandripilijos ir Komišavachos, ir tenai jau iš ten galima šaudyti artilerijos ugnimi į geležinkelių, nes vadinasi, geležinkeliais ten nepriveši nieko, lieka tie kaimo keliukai. Nu, žinai, jais tu visos grupuotės neaprūpinsi. Ir pas juos dabar pasirinkimas Ukrainos štabe yra toksai, ar bandyti stovėti ten mirtinai ir laikytis, nes na, Lisičiansko krantas šiaip jau yra patogus gynybai, nes jis yra aukštas. Bet bet Rusija eina iš nugaros. Jie ten gali gauti antrą Mariupolį. Aišku, prasiveržti iš tenai būtų gal kiek lengviau, bet prasiveržimas būtų Rusijos artilerijos ugnimi, ten jau jie gautų didžiulę Mėsmalę. Ir aišku, aš nežinau, ką jie nuspręs, bet iš esmės šitoje situacijoje protingiausia būtų grįžti į liniją kažkur tai tarp Limano, kuris irgi rusų beveik apsuptas buvo, bet ten dar nėra tragiška, bet jis galiausiai ten nėra daug. Bet grįžti į liniją Limanas, pavyzdžiui, iki Bachmutas, va tenai laikyti, bandyti liniją. Arba iš vis laikyti liniją Slavianskas, Kramatorskas, Bachmutas, va kažkur tai taip. Nes priešingų atveju jie ten gali turėti daug bėdų. Rusai jau dabar jau, na, bent jau šią savaitę jie pakilime matosi. Nes ilgą laiką jie tik tai, sakykime taip, jie išspaudinėjo ukrainiečius. O dabar jau pirmą kartą pasiekė proveržį ir tai jie puikiai supranta. Tai priduoda, bet kuriai kariuomenei tai priduoda jėgų, kada jie mato jau pasiekimą tikslą. Tas atstumas jau tiek, vat, nuo Aleksandropilijos iki Siversko ar Bilahorivkos, na, ten visų rusai bando verštis. Tiesiog žiūri, pro kur jiems pavyks. Čia jau yra kažkur tai mažiau